Sveiki, mėlyjei. Po paskutinio video praėjo nemažai laiko, bet labai džiaugiuosi vėl galėdama jums padaryti video. Nors ir daug dalykų mano gyvenime pasikeitė, bet vienas dalykas tikrai nepasikeitė ir jis išliko toks pat, tai kad Dievas yra mano gyvenimo centras, jis yra mano džiaugsmas, mano draugas, mano tėvas. Jis man duoda vilties, džiaugsmo ir begalinę meilę, su kuria noriu ir su jumis pasidalinti. Aš nežinau, kokios problemos tave šiuo metu kankina, galbūt tu jautiesi nelaimingas, galbūt turi kažkokių priklausomybių, galbūt alkoholis, rūkymas, galbūt tavo šeimoje ar giminėje yra ginčas, galbūt tu nesutari su savo vaikais. Nesvarbu, kokios tos problemos. Aš žinau, kad yra sprendimo būdas. Ir žinau, kad tas sprendimo būdas yra kiekvienam pasiekiamas. Nesvarbu, koks tavo amžius, kokia tavo lytis, iš kur tu kilęs, kaip tu atrodai. Kiekvienas žmogus turi galimybę gauti pagalbos iš Dievo. Jis gali išspręsti bet kokią problemą. Galbūt tu nežinai, kaip tu galėtum išspręsti savo problemą. Galbūt nežinai, kaip galėtum ištrūkti iš savo priklausomybės, bet Dievas žino, kaip jis tai gali padaryti ir jis padarys tai, jeigu tu jo paprašysi, jeigu iš visos širdies jo ieškosi ir prašysi pagalbos, tai jis padės tau. Tik įsivaizduok, kaip jis tave myli, jeigu jis paaukojo savo sūnų tam, kad galėtų amžinybę praleisti su tavim. Jeigu jis taip tave myli, tai jis nenori, kad tu kentėtum ir kad būtum priklausomas nuo kažkokių dalykų. Jis nori tik tai gero tau, jis nori, kad tau gerai sektųsi, jis nori, kad tu būtum laimingas, kad turėtum džiaugsmą ir ramybę savo širdį. Bet galbūt tu visiškai netiki Dievu ir galvoji, kad tai yra tik tai skėdulai ir kaip tai man gali padėti. Bet aš galiu tau pasakyti, kad aš asmeniškai pažįstu žmonių, kurie buvo priklausomi nuo alkoholio, nuo narkotikų, kurių gyvenimas atrodo buvo sudužęs į šipulius, bet Dievas padarė kažką naujo. Dievas atėjo su savo gale ir prikėlė tą žmogų naujam gyvenimui. Ir aš žinau, kad jis ir tavo gyvenime tai gali padaryti. Nesvarbu kokia problema, nesvarbu kokia liga ar kokia priklausomybė tave kankina, jis gali atnešti šviesą ten, kur yra tamsa. Jis gali atnešti viltį ten, kur yra beviltiškumas. Jis gali atnešti džiaugsmą ten, kur yra depresija. Patikėk manim, jeigu tu iš širdies ieškosi Dievo ir šauksies Jėzaus, jisai padės tau ir jis parodys tau savo meilę, savo gerumą ir tu prisikelsi naujam gyvenimui. Atidaryk jam savo širdies vartus ir jis tikrai tau padės. Dievas savo žodėje sako, kas iš viso širdies manęs ieškos, tas ras mane. Aš pati skeptiškai labai žiūrėjau ir galvojau, kad Biblija ir visa kita yra tik tai paistalai. Bet kai aš patyriau, ką iš tikrųjų reiškia turėti santykius su Dievu, žinau, kad visa tai tiesa. Ir gyvenime negali būti geresnio sprendimo, negu sprendimo eiti gyvenimo keliu kartu su Jėzum. Jeigu tu nežinai, kaip pakviesti Dievą į savo gyvenimą, tai galime kartu pasimelsti. Tiesiog kartok paskui mane, melskis su manim ir pasitikėk, kad Dievas išspręs tavo problemą. Dieve, ačiū, kad sukūrei mane tokį, koks aš esu. Ačiū, kad suplanavai mano kiekvieną gyvenimo dieną ir kad tu nori turėti santykius su manim, kad norim vesti mane gyvenimo keliu ir kad nori išspręsti visas mano problemas. Ačiū už tavo begalinę meilę. Atleisk man mano nuodėmes ir ką padariau blogo tavo akise. Dieve, tu matai mano problemas ir tu matai mano sunkumus. Matai, kaip aš kiekvieną dieną bandau jas įspręsti, bet matai, kad man neišeina. Dieve, aš prašau tavęs, kad tu padėtum man šitas problemas įspręsti. Prašau, kad tu sunaikintum visas priklausomybės, visus kiviršus, visą neatleidimą. Jėzau, šiandien noriu pakviesti tave į savo gyvenimą, kad tu pripildytum mano gyvenimą džiaugsmo, kad pripildytum mano gyvenimą laisvės, kad išlaisvintum mane nuo priklausomybės kančių, kad ten, kur yra kivirčai, kad atneštum taiką, atneštum viltį ir džiaugsmą. Viešpatie, aš pasitikiu tavim, kad tu tamsą atneši šviesą, aš pasitikiu tavim, kad tu padarysi mano gyvenimą geresnį, kad išlaisvinsi mane iš visų blogybių. Jėzau, būk mano gyvenimo gelbėtojas. Viešpatie, meldžiu tavęs, kad tu kiekvieną mano gyvenimo dieną lydėtų mane. Ačiū tau, viešpatie. Jėzaus vardu prašau tavęs. Amen. Taigi, jeigu meldėsi kartu su manim, aš tau galiu pasakyti, kad tai buvo geriausias sprendimas tavo gyvenime, nes žinau, kaip mano gyvenime buvo. Aš pakviečiau Jėzų būti mano gyvenimo gelbėtoju ir nuo to momento aš nei karto nesigailėjau, kad seku Jėzum, kad jis yra mano gyvenime ir aš noriu tiesiog tave pasveikinti. Parašyk man žinutę. Parašyk, jeigu turi klausimų dėl tikėjimo, kokie tavo sekantys žingsniai, ar kaip visą tai turėtų atrodyti, ar tiesiog, jeigu nori pasidalinti su manim tuo, ką tu išgyvenai su Dievu, tai parašyk man. Aš be galo džiaugčiausi su tavim galėdama apie tai pakalbėti. Aš linkiu tau gražios dienos, viso ko geriausio ir Dievo palaimos. Iki pasimatymo.